Gerai, infokaras, bailiai, lėkštus įdėjo video, tiesiog Vaidas Žemaitis, tiesiog, nežinau, ar iš čia Alex Jones kopijuoja, bet nu rimtai, nu gerai. Look at this. Jis lygiai taip pat darė, realiai tas, nu, nelygiai taip pat, bet toks labai... Infokaras, infovoras, tas pats tik išverstat, aš nežinau, gerai. Sveiki, mėlėjai, šiandien bus labai labai piktas mano video, ne dėl to, kad aš labai piktas, bet tiesiog noriu išreikšti tai, ką galvoju, nelaikyt vidui. Nelaikyk nes, vidui. Tas laikymas, aš matau, kad mane patys žaloja. Todėl išsakysiu. Išsakysiu tai, ką galvoju, ir žinau, kad daugumai tai nepatiks. Gerai, pagreitint reikia iš karto. Bloga valdžia. Jūs skriaudžia. Taip, sutinku, valdžia bloga, politikai blogi. Nesutinku, valdžia nėra bloga, gan gera. Ar tobula? Ne, Lietuvoje nieko tobulo nėra, niekur nieko tobulo nėra. Ar norėtus geresnės? Tikrai norėtus. Tam reikia edukaciją biškai pastumti viršų, kad tokie kaip Lėkštutis jokio dėmesio nesulauktų. Kad tokie žmonės kaip Lėkštučio fanai būtų net neegzistuotų. Kad būtų tiesiog protingesnė, kad ta kartelė būtų... Daug aukščiau negu dabar yra, tada ir politikai būtų geresni ir viskas būtų geriau, bet net tada nebūtų tobula, kaip bebūtų. Dabar Lietuva laikos labai neblogai, rodikliai ne visi geri, bet didžioji dauguma rodiklių yra geri. Į Lietuvą žiūrima kaip į mažą stebukliuką ir iš ekonominės pusės ir iš gyvenimo lygio, pragyvenimo pusės. Tai kaip mes po Sovietų Sąjungos griūties Lietuva kaip evoliucionavo ir kaip pasikeitė, tik į gerą pusę yra nepakartojama literaliai. Dabar vieninteliai keli kriterijai, kur labiausiai akis bado, tai kai kuriem, tai ten migracija, gimstamumas ir panašiai, kur realiai viso šalis to kovoja ir aš sutinku, kad čia yra problema ir vienai per kitaip reikia mėginti jas spręs galbūt ir panašiai, bet ten jo, tai kai Lėkštutis sako, kad čia valdžia bloga ir panašiai, jam bloga valdžia, nes jį persekioja, nes jo nuomonė yra ta marginali, kur prašai nieks nepalaiko ir nieks nesutinka, apart labai maža internete, ten, nu, labai maža grupelė žmonių aigės, kur nieko neturi jokios galios politinės ir panašiai. Jo kandidatas Vaitkus neturi irgi jokių šansų visiškai, nes ten tiesiog, nu, daug jau žiūrėjom su jo video, ten protiškai nežinau, kokioje stadijoje ta žmogus yra, bet gerai. Ogi, mus skriaudžia, mokesčiai kyla, mokesčius kelia ir taip toliau. Populizmas taip toliau, tada, okei. Okay. Vardinti tūkstančius problemų, kokių turi miškus kerta, tą daro, ne? Gerai. Kodėl tai vyksta Lietuvoje? Na, pakalbėkime. Nu, kodėl? Na, todėl, kad mes neturim savarankiškos valdžios, kuri mylėtų Lietuvą. Pagrindas. Mes esame vakarų kolonija, tai vytis. Ir parsidavę, jie nemyli. Ar tie rinkimai? Prezidento rinkimai? Seimo rinkimai, ne? Žmonės. Už ką balsuos? Balsuos už tos pačius, už kurie 30 metų tik jas pradina per visus galus, ne? Ateina kažkoks naujas, išmeta Vėgėlę, ne? Žmonės nesupranta, kad šitas Vėgėlė sėdi amerikoniškose televizijose, Delfiuose, TV3, LRT, visuose sėdi nuo ryto iki vakaro, kur... Ir jie nesupranta, kad tai yra sistemos, dar vienas vat pakištupas, ne? Jie nesupranta, ne? O kai atsiranda tikras žmogus... Kurį blokuoja visos jo. Televizijos, ja, visos žiniasklaidos priemonės, tos, kuriuose sėdi Vėgėlė, visokie tukai ir visi kiti žalimai, kuriuos pijarina reklamuoja, draudžia. Žmogus pasiskelbė rugsėjo 5 dieną, į VRK oficialiai prisiregistravo, yra registruotas, visa kita. Ne, celofanus, kuris į kalėjimą važiuoja, reklamuoja iki šios dienos, Vaitkaus nėra. Šiandien atsidariau Lietuvos rytą, visus... Žinot, kas yra geras? Kai aš Lėkštučiui siūliau kalbėti, jo pirmas klausimas, kai siūliau jam pakalbėti su manim. Susijung tiesiog pakalbėti, nes technologija tą naudoja, skambina iš visai savo draugeliam per savo ten video ir panašiai. Tai klėlį jis moka naudotis, tai jis siūliau pakalbėti. Koks čia buvo pirmas atsakymas? Kiek subscriberių turi? Nu, tai tipo, kai ten 50, ar kažkiek jis ten pasakė, ne 15 tūkstančių, kai turėsim, maždaug tada galėsim pašnekėti galbūt. Tai dabar... Vaitkaus nekvečia, pažiūrėjau, nu, nes, o kodėl turėtų, kiek Vaitkaus subscriberių, pažiūrėjau, turi, kiek jisai didelis yra? Jis yra niekas, jis visiškai niekas, jokio žinomumo. Tai pagal Lėkštučio logiką nieks neturėtų su Vaitkum šnekėti, nes jis neturi jokio žinomumo, jis neturi nieko, visiškai. Tai jam džiaugtis iš vis reikia, kad kažkokie Orlauskai ir panašiai kartais pasikvečia. Nes taigi, tai va, bet dabar, kaip įdomi, kaip ironiškai gaunas, ne? Vaitkaus nėra.
Ką tai reiškia? Tai kiekvienas asilas jau turėtų suprasti, kad šitas žmogus dabartiniams vagims, kurie vagė pardavinėja Lietuvą, aha, ant kurių jūs pykstate, tai yra grėsmė. Taip, taip, grėsmė. Darom vaizdus. Tai vat, aš buvau Lekstučiui grėsmė. Jis tik ką pasakė, kodėl Lekstučius nėjo su manim šnekėti. Nes aš jam grėsmė. Lekstučio logika nenuginčiama. Pasiemam, ką Lekstutis sako ir tuo ir vadovaujamės. Tai va, Lekstutis nešnekėjo su manim, nes aš jam grėsmė. Ir viskas, viskas aišku. Bailys, grėsmė, tiesiog išsigando manęs ir todėl nešnekėjo. Jeigu mes vadovaujamės logika, kad kadangi nekviečia Vaitkaus, tai yra grėsmė. Nu tai, kadangi nešneka, nekviečia Vaitkaus, nerodo jo, tai yra grėsmė. Lekstutis lygiai tą pat darė man, reiškia, aš jam grėsmė, viskas gerai. Tai rašus, kiek galiu, tiek padėtų, platinam, reklamuojam, dedam, darau sekmanį 7 įrašus, tiesioginius. Ir kas man labiausiai, nežinau, kaip jo žiūrovai jam nerašo šitą, nu kaip, nei vienam jų fucking nedaina šitas, tas, bet kokią žodžią ieškau. Kokią žodžią aš ieškau? Varbu plėt. Ne, aš mėginsiu palauk, aš turiu prisiminti žodį dabar. Kokią žodžią, kokią mano smegenį žodžią ieško? Hipokritiškumas, jo, niekam, tipo... Tai jis dabar verkia, kad va, Vaitkaus nekviečia niekur ir jis sako, kad bet tu nešnekėjai su manim. Tai tu dabar hipokritas? Kodėl tada dabar taikai šitai situacijai? Karoči. Kiekvienas ateit užduoti bet kokį klausimą, Vaitkus atsako į visus klausimus. Nepraleidžiam nei vieno, nu, apart ten skiepus ir visa kita, kas yra uždrausta, cenzuruojama YouTube platformai, ne? Į visus klausimus. By the way, nėra cenzuruojama niekas YouTube platformai apie skiepus. Ir čia viskai nusišneka. Dabar, jeigu tu skleisi misinformaciją, tada sure, to negali daryti ir techniškai gali reportinti tenais ir gali būti problemų. Tai ar tu tiesiog iškart sakai, kad tiesiog nori pizdėlinti ir tiesiog savo konspiracijos teorijas kažkokias dalinti, nieko nepagrįstas, tai rašėlinti misinformaciją. Bet tada vat prasėda jų vat tas mąstymas, ai tai čia viskas, kas nepritarė mainstream naratyvui, yra konspiracija. Nu tai, ne, pažiūrėjau, jeigu sakys, kad žemė plokščia, nu tu jo, tu prieštarauji mainstream naratyvui, bet tu turi pademonstruoti, kad tas mainstream naratyvas klysta, ar meluoja, ar neteisus yra. Bet jo, tu gali šnekėti ir šneka visi apie tas vakcinas. Pilnas video ir COVID ir pilnas vakcinas. Ir netgi iš konspiratorinių pusių yra pilnas. Tai jis ir mane užblokavo kažkada, kai aš net nerašiau jam nieko, jis tiesiog vieną dieną, mes ilgą laiką jau buvo praėję, aš net nereaktinau jį, gal virš mėnesio buvau net nereaktinęs į nieką iš jo. Ir jis tada kažkur ten per vidurį užblokavo mane Facebook'e. Ir introverto, man atrodo, tada užblokavo kažkur, tai ten įdomus jis, aš nežinau. Nevardinam, ar ten kvailas, ar ten protingas, ar ten blogas, ar ten geras klausimas. Į visus klausimus. Jeigu yra žmogui rūpi kažkoks tai klausimas, į jį Eduardas Vaitkus atsako. Atviras žmogus. Parodykit man dar nors vieną kandidatą, kuris eitų atvirai ir atsakinėtų į visus klausimus. Nėra nei vieno. Atrodo žmogus ir Vaitkus kenčia nuo to. Jam ir sąskaitos blokuojamas ir visa kita ir spaudimas daromas, ane? Vaitkus sąskaitos užblokavo. Jis pasiryžo, jis save paaukojo. Dėl ko? Dėl jūsų avinų. Jis dėl jūsų avinų paaukojo save, aukoja save, o ką jūs avinai darot? Nesakau, kad visi avinai. Tu įvardinsiu, ką aš turiu omeny, sakydamas avinus. Imagine balsuoti už Vaitkų, ble, ble. Vyksta transliacija. Jis paskelbė kažkokią tą informaciją, jis paskelbė, kurioje vietoje reiktų kažką daryti, kurioje vietoje jis keistų, kaip keistų. Yra socialiniai tinklai. Man rašot komentarus ir kritikuojat Eduardą Vaitko. Jo, ir jį galima kritikuoti ir kaip ir visus galima kritikuoti, reikia, jisai kliedi, kiekvieną kartą, su Tutkum kalba, kliedi, paklausia, ką darysi, koks tavo pirmas poelgis bus, tai išreikščiu nepasitikėjimą, okei, seni, kitoj laidoj pas Orlauskas sako, kad aš padaryčiau taip ir taip ir man nesvarbu, ką konstitucija rašo, nes visi žinom, man atrodo, netiksliai, aš biškai gal perfrazuoju, nepamėm dabar citatos, bet tipo, padarysiu taip ir nesvarbu, kas ten parašyta konstitucijoje. Nežinom, kaip ten ta konstitucija rašė. Tipo, tokius dalykus sako čiuvakas. Koks skirtumas, kai jis nuo širdžiai atsakinėja? Turbūt bomžas iš gatvės nuo širdžiai tavo atsakytų klausimą. Plokščia žemės nuo širdžiai atsakytų klausimą. Kokia vertė iš to? Tai yra kandidatas, kuris neturi jokio šansų, kuris nesugeba jokios racionalios pozicijos pasakyti. Kai su Tutkum laido išnekėjo toj pas... Pas Gurienė? Pas ką ten šitai jau pamiršau? Pas Gurienė, atrodo jo. Jo.
Jis negali normaliai į klausimą sakyti. Jisai sunkiai sakinį ryšlų suriša. Jis pradeda ramblinti ir po 5 minučių ramblinimo, atrodo, pirmą kartą tos dalykus mėgina į sakinį sudėti. Tai yra žmogus, kur jokio šalies prezidentų niekad negalėtų būti. Jokio neturi nieko, kad būtų politikas. Apie nieką neišmano, tik 5 punktus tos ideologijos, kur lėkštutis ar kažkas jam įskėpėjo į galvą. Turbūt dar nusimano apie savo profesiją, bet aš tą visą laiką atmetu, kai žmonės vertinu. Taip, ką mes kalbam? Kas turėtų dar jį kviestis kažkur? Jeigu jis surinks parašų ir bus kandidatas, jį ir kviesis, ir privalės, ir jis dalyvaus. Dabar kodėl kažkas turi? Jis niekam neįdomus, jis niekam neaktualu, šia eterį net tuščiai gaiši. Kam įdomu, va, ateina pasižiūri, bet man buvo įdomu, aš atėjau susiradau, nes yra kur kalba ir taip. Bet kas dar jį turi kviestis? Žmogų, kur nu, nėra jokio šansų jam greičiausiai net parašų surinkti. Bet va, Lėkštučiui skauda dėl to ir jis nesupranta, kodėl jo nekviečia. Dėl tų pačių priežasčių, kodėl ir manęs nekvietė. Tai yra ir su manim nešnekėjai. Per maži ir per niekam neįdomus reiškia, arba kaip sakai, pavojingi. Bet ne, mes jau esam per maži. Nu, gal jis manęs ir bijo, iš tikrųjų, ten geras klausimas būtų. Tai buvo, what the fuck? Bet jis taip sureikšmina tą savo kandidatą, kur ten niekam jis neįdomus ir neturėtų būti įdomus. Kažkoks institucijas žeminantis, nepasitikėjimą keliantis, savo konspiracijos teorijos varantis. Palauk, jis varė konspiracijos teorijos? Ne, dabar nežinau, gal ir nevarė, nepamenu. Bet, tipo, kam toks turėtų būti įdomus? Kodėl turėtų kažkas jį kviesti ir kalbinti kažkur? Parašų nėra, debatų nėra, kam jį kviesti. Ir ar ten, kur jisai nueina, jo kritikuoti neturėtumėm? Atsisės su jo, pasirašykit atsakymus į klausimus, tegu jis išmoksta mintinai, kad nereiktų jam iš galvos atsakinėti gal į klausimą nors vieną, gal tada ryšliai skambėtų. Kas čia per nesąmonė? Aš kai savo pozicijas į savo svetainę nerašiau, aš beraštis, blėt. Ir aš 5 arba 10 minučių pagalvojęs ryšlesnį, solidesnį atsakymą parašau apie savo kažkokią vertybę ar poziciją, negu Vaitkus per 3 valandų interviu į jokį klausimą, tai ryšliai neatsakė į jokį klausimą. Tai apie ką mes kalbam? Le, jūs nuoširdus yra. Kam rūpi? Daug kas atsakys į klausimus. Prezidentas, kandidatas į prezidentus. Reikia ne tik, kad į klausimus atsakyti, bet dar, kad bent ryšliai sakinį sudėliotų. O Jezu, jis atstovaus Lietuvą paskui, jeigu išrinks, tipo, tarptautiniai scenų ir panašiai jis atstovaus. Ir toks klėdesys, kur... O Jezu. Ir Lėkštutis, bet čia emocija, aš nežinau, ar vaidina, ar jaučia, jis pykti rodo. Ar jis... Kas jam sugalvo, negra, rimtai? Tos kritikuotojus užeinu į Facebook'o sienas, vadinkim, ir pažiūriu, kuo jie dalyjasi. Visokiais kempiniukais. Simpsonais ir dar visokių kitokių šūdų. Ir jie kritikuoja, kad Vaitkus ten kažkur kažką nepraeis, nes jis nežinomas. Ir tada paklausiu šito avinu. Avinė, sakau, o ką tu padarai, kad jis būtų žinomas? Kodėl tu, avinė, nepasidalini pas save ant sienos Vaitkaus? Kodėl? Ir viskas. Ir baigėsi. Aišku, supyk. Nu, nes neliko vietos, nes reikia kempiniukų pasidalinti ir jeigu nepasidalins kempiniukų, nu tai jo, bet aš nežinau, ką iš čia tokius kalba, kai Lėkštučio Kelerto ten ir žiūrovų didžioji dalis ten plokščia žemė psichai, tai aš net nežinau, kas ten per žmonės followina, bet jo, maždaug visi turit reklamuoti Vaitkų. Nuostabu. Nes, žinai, visi žmonės reguliarius reklamuoja tiesiog ir Nausėda reklamuoja, ir Šimonytė tiesiog ištisai paustina, ką jie kalba. Taip ir vyksta, dėl to jie žinomi, žinai, yra karočia. Vyksta, dėl to, kad avinu pavadinu. O kaip kitaip? Kada žmonės bijo dalintis, jie verkia, zyzia, kniaukia blogai, o kada reikia pasidalinti, kada žmogus save aukojasi. Aišku, gal kai kam jokingai skambės, bet tai kaip Jėzus Kristus. O jūs, jis čia nežinomas, už jį nieks nebalsuos. Beist! O jeigu jūs visi avinai, visi bliaunantis avinai, kurių yra labai labai daug, kiekvienas pasidalintumėt. Suprantat, kas... Jėzus Kristus, seni. Tai gali įvykti. Bet ne, kiekvienas avinas saugo savo Facebook'o sieną. Kaip kažkokia šventovė. Ir bijo ją sutepti su Eduardu Vaitkumi. O jeigu dar pasidalinsiu Lėkštučiu, tai o, ką žmonės pagalvos, ką kaimynai pagalvos. Taigi mano šventa siena, kur kempiniukai visokie Simpsonai, ar dar kokie išpardavimai šūdai, ar dar kokie Delfi kokios nesąmonės. Paveiksliukai bereikšmingi, dar kažkokie juokeliai beprasmiai.
čia norma, čia yra normalu. Bet kada pasidalinti žmogum, kuris aukojasi dėl jūsų? Aukojasi dėl jūsų, kur žemina institucijas, kur konstitucija sako, tai yra, ne, palauk, kaip, ajo, kur jam vienodai sako, kas konstitucijai parašyta, toks wannabe diktatorius, kur nesugeba sakinius, jį reikia reklamuoti. Cool. Tai tą ir norėjau pasakyti. Visų pirma, kodėl kažkas turėtų reklamuoti? Man tas, iš kur čia tas, kad kažkas iš jūsų turėtų reklamuoti, iš kur čia tas atėjo? Kodėl kažkas turėtų? Ar moka jam už reklamą, ar what? Kodėl kažkas turėtų iš idėjose Vaitkų reklamuoti? Netgi iš tų marginalų kandidatų Vaitkus nėra geriausias. Tai... Whatever, gerai, aš am done. Kitas nepadarys. Tik jūs, tie paprasti žmonės, pabūskit, nebūkit avinais. Nebijokite. Tarp savo draugų matau tokių ale protinguolių. Vat Kristoferis Voiška, ne, ten visokius gorkius tenai deda, verčia, sėdi valandų valandas, verčia, deda į Facebookus. Žiūrėjau, nepasidalinęs Vaitkaus. Nesidalino Vaitkau. Savi laiko labai protingų. Avinas. Tai jam tai tikrai nėra kito tinkamo. Avinas iš didžiosios raidės, visiškai nesuprantantis informacinio karo. Avinas. Taškas. Ideologiniam lygmenį pakybės, prisiskaitęs marksizmų visokių, leninizmų ir taip toliau, ir pakybės, ir vis. Man biškai liūdna yra, kad viskas, ką čia Lėkštutis varo realiai, tai yra projekcija. Tai yra, nu, kai sako avinas ideologijai pakybės, nu, literally vienas prie vieno jis apibūna savę. Kai žmogus negali net minties jokios pasakyti, kuri nėra tiesiog pure ideologija. Kai negali jokią temą mąstyti, kalbėti, kas antras sakinys priešpriešą. Čia yra žmogus, kur paskendęs būtent ideologijai, kur jau senai, nu, taip giliai. Emocijai, nepykanta Lietuvai ir ideologijai, tai paskendęs, kad niekad negalėtum savo racionaliai pašnekėti apie nieką. Ech, liūdna. Ir laukia. Ale tipo brandina visuomenė su Gorkio išverstais straipsniais, kurį perskaito 3 žmonės. Numirsi. Numirs tavo vaikai, anūkai, jeigu jų turėsi, ir nepasikeis. Ir niekam neįdomu. Yra informacinis karas. Pasižiūrėkit, kaip veikia informacinis karas. Delfi, TV3, LNK, LRT, visi pjarina Vėgelę. Jie veikia iš vien, kaip viena komanda. O mes ką? Vėgelė pjarina? Mes avinai. Nesugebam. Logiškai vienybei pareklamuoti vieną kandidatą. Ir tai jau Vėgelė pjarina reklamuoti. Paprasto žmogaus, kuris pasiryžęs už mus, kaip sakom, paaukoti save. Negalim. Nes esam avinai. Taip. Aišku, dar reikėtų ginčyti tą logiką. Ar vien tai, kad žmogus pasiryžė save paaukoti, nusipelnė mūsų palaikymą? O tipo, žiūrė, jeigu ateina žmogus kažkoks, nežinau, prie Seimo ateina, dabar sako, žiūrėkit, visi žmonės Lietuvos, arba dalinatės mano nuotrauką Facebook'e ir apie mane kalba, žinai, arba aš susideginu. Dėl whatever reason, tipo, nu, aš pasiaukosiu, tipo, dėl jūsų, pala, visų pirma, nieks neprašo, kad aukotumės, tu manęs neatstovauji net, kodėl tu ant manęs čia dabar dedi, kas prašė tavęs, tai, tipo, čia dabar, Vėgelė, ar kažkas prašė Vėgelės iš jūs kandidatuot, tai yra, ne Vėgelės, o Vaitkaus, Lėksucija iškėlė, ką atstovauja Vaitkus, ten 1%, 1%, ir tada kažkaip, kadangi sako, kad nu, čia Lėkštutis sako, kad jis aukoja save, jis reiškia nusipelnė reklamos iš žmonių. Tipo, čia toks kriterijus yra, jeigu tu aukoji save, tu jau nusipelnė reklamos. Tai gal nepatinka žmonėm, ką jisai kalba. Gal nepatinka, kaip jis pasirodo netgi debatus, kur pakviečia jį. Jeigu jis gerai pasirodo debatus, jeigu susidomėjimas jo būtų, tai jį kviestų kitur. Bet jo niekur nekviečia, nes tragiškai pasirodė ir tragiškas yra. Bet jau, aš nežinau, absurdas čia, visa logika, ką jis sako, Lėkštutis tai yra, ką sako. Štai padalinai esu avinas. Esu kvailas, save nelaikau protingų žmogum. Bet aplinkui matau daug, daug kvailesnių, kurie nesupranta, kad jie yra kvailiai. Po to aš išskiriuosi nuo kitų kvailių. Nelaikau čia savęs kažkokio protinguolio. Bet šitai vietai nesuprasti ir nematyti, kas yra kas, nu, mėlėjai, vadinasi, mes to nusipelnėm. Ir jeigu jūs išsirinksit vėl tokį pat, ir jeigu išsirinksit vėl konservatorių partijas, tada galima drąsiai sakyti, kad tai yra žlugusi tauta. Tai yra besmegenių avinų žlugusi tauta. Kito paaiškinimo aš neturiu. Nors aš iš tikrųjų žinau, kaip tai vyksta, kaip valdomi tie žmonės, kaip kvailinami. Bet, kad nes tave taip apkvailina? Ar 6. kartą jau lipa ant grėblio, tai vis dėlto
reikėtų jau pradėti kalbėti apie mediciną. Tai jo nuomonė, tipo, jo, nu, politika dažniausiai yra, kad tu rinkėsi iš mažiau blogo varianto, tipo. Bet, nu, ir taip gaunas, kad visą laiką bus ką pasakyti blogai apie išrintuosius. Tai todėl Lėkštutis visą laiką gali sakyti, kad aš teisus buvau, nes konservatoriai blogi ir turėtų tuos 5 pavyzdžius arba whatever, kiek jis turi, kad konservatoriai blogi. Bet jie yra geriausia, ką mes turim. Nes kas yra dar kiti? Tad pažiūri kitas partijas, kokie buvo. Mes žiūrėjom senus debatus, kaip pasirodė irgi. Kai kurios partijos, nu, ten net, vėlgi, sakinio negali sureikšti, dabar pasižiūri opoziciją. Apkaltos kas antram, nesugeba antisemitais nebūti, ten varo belen kokią propagandą, šventą raštą cituoja, Širinską nekliko, jie vatopautizmų užsiema. Čia tokio, čia jie būtų geriau už kažką? Blinkevičiūtė kaip nesugeba nieko normaliai pasakyti, kur ten žiūrėjom bet kokią laidą, dėl čekiukų, dėl nieko. Čia tipo geresni už konservatorius. Jo, konservatoriai nebuvo tobuli, bet jie tikrai nebuvo blogiausiai iš tų politikų, kuriuos mes turim. Ir ten ta partija konservatorių, aišku, didelė, turbūt rasmėm vieną kitą ten tą patį, nu, ir partijoje ten bloga labai jau, bet tipo, bet ta logika tokia, kad tipo, kadangi konservatoriai nėra tobuli, balsuokit už visiškai dalbajobus kokius nors. Čia absurdas logika, tie dalbajobai visiškai yra dar blogesni už konservatorių, čia tragedija būtų. Vaitkus bet kokioj galioj, įsivaizduokit, bet kokioj galios pozicijoj Vaitkus. What the fuck? Per 5 kilometrus nuo tokių pozicijų reikia laikyti. Medicina. Medicininiais terminais. Jau neužtektų pasakymo avinas. Jau reiktų giliau. Na, vargšas. Žmogus. Žmogui duota galva tam, kad galvoti. Negi žmonės visiškai nebegalvoja. Jiem Black Friday tai galvoja, kaip nusipirkt mašiną ar dar kažką. Ateis tas laikas, kada nebeišmokėsi tų leasingų. Pasižiūrėkit, link kur sukasi pasaulis. Jūs ką, nematot, kad mūsų politikai jau atvirai kalba apie karą? Ir jums avinams jau demonstruoja karinė... Atvirai politikai kalba apie karą jau 2 metai, tada, kai rusai užpuolė Ukrainą. Ir nuo tada, kai jau beveik 2 metai transliuoja žinutę, kad Lietuva sekantis, Lenkija sekantis, Vokietija sekantis, Baltijos šalis sekantis. Ir kai tą transliuoja, tai jo, mes kalbėsim apie karą. Bet jis tą pasako, čia vėlgi kaip savo konspiracinį naratyvą. Beje, ar Lėkštutis jau kokius 5 kartus savo spėjimus darė, kada čia bus jau susitarta ir jau 5 spėjimai jau nepataikė? Nes jis, man atrodo, pradžioje spėjo, tai, nu, spėliojo ir sakė, kad jau ant stalo yra padėta, kada turės tartis. Ar Lėkštutis tą sakė keletą net kartų, kad ten kažkur metų pavasarį, man atrodo, paskui keitės tos datos ir tie spėjimai keitėsi. Ai, karočiai. Ne technika, ne kokie, mes čia galingi, mes turim 100 tankiečių ir mes nugalėsim Rusiją. Niekas nesakė taip. Ką aš jums galiu pasakyti? Niekas nesakė taip. Tai yra programavimas, tai yra programavimas, tai programuoja vėlės, šildo, verdančios varlės principas, kada varlė įmėti į kibirą, užkurta pačioj mažą ugnytę, jinai kaitins vandenuką, taip varlė ir išvirs, nesupratus, kas įvyko. O taip yra, ir čia verdančios varlės principas Lietuvoje. Tik čia ne varlės verdamos, o avinai verdami dideliam kūbelė. Ir ugnelė šiek tiek didesnė. Ah, nu va, ir aš įsakiau. Dabar, kaip sakant, spakainiau ant dušės bus. Na, nes aš kaip Facebook'e ten atrodo, oi, tų draugų, ten 5000. Ir po transliacijų, sakau, pradeda mane komentuoti ir kritikuoti Vaitkų, kad Vaitkus va ten kažkur, jam reikėtų tą daryti, čia už jį nieks nebalsuos. Viskas tvarkoj, kritika gerai, už jį po žmogų pasižiūri, šūdais dalyjasi. Suprantat? Tai kas pasmogu? O ko tu tikėsi iš tavo fanų? Ko tu tikėsi iš savo fanų? Tai aišku, kad pasišūdai galvoji. Jie tave žiūri ir tave seka ir tavim tiki. Kas tu tikėsi, jo galvoji bus seni? Tarp tavo fanų plokščiažemių ten belenkiek. Tai yra pas didžiausi idiotai, neveltų yra. Holy fuck. Jis tą liktais jau turėjo suprasti, dabar jis verkia dėl to, kai tu taip tragiškai kritikuoji, analizuoji viską, ko tu tikėsi, kad geri fanai ir protingi bus, kai sakinio logiško negali sureksti. Žiūru. Kaip Vygantas Kelertas sako, ko čia galvoji? A, bet jis žino. Čia taip, kaip mes buvom Panevėžy, kažkada susitikę, atėjo kritikai, pasakojo apie Ukrainos karą, apie Putiną, o kaip ten Putinas, ten jisai nesupranta, ten tų to dalykų, šito ir to dalykų, ir po to sako, o kur dingo tavo YouTube kanalas? Sakau, senai nebėra jau YouTube'es kanalo ištrynė, taigi, sakau, viskas yra, būkime vieningi.lt, o tai kaip čia užeiti? Suprantat?
Jie žino, kur Putinas ten suklydo, ką ten blogai padarė Zelenskis, jie viską žino iki detalių. Nu, kaip... Va. Ne, paverk dar, kad nežinojo, kaip į kontribiną eiti, okei. Okay. Tai tiek, šimt kartai. Ar į Patreoną vat. Ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad dalinatės, ačiū, kad komentuojat ir ačiū tiems, kurie palaikot mano veiklą. Kaip tai padaryti? Po vaikų. Man atrodo, Lėksutis vis dar negali sustaikyti, kad jo fanai ir jo žiūrovai yra protiškai neįgalų žmonės. Aš nežinau, jis tą turi suprasti, jis tą turi suprasti. Ar jis tikrai galvoja, kad, nu, aš žinau, kad jis tą sako, bet ar jis tikrai galvoja, kad jo sekėjai yra protingi žmonės? Vien tai, kad jie nieks nežino, kas yra konstruktyvi kritika ir pats Lėkštutis, vat, kai aiškino, kodėl Tutkus prieš Vaitkų ten ar gerai ar blogai pasirodė, whatever, jis tiek stumia ant Tutkaus. Jis net, ar specialiai ar ne, nežinau, bet tipo nesupranta, kad čia nėra konstruktyvi kritika ir jo fanai to nežino. Jeigu tokio dalyko nežinai, tavo fanai yra idiotai ir tu esi idiotas ir tu tokius ir pritraukiai. Man, aš nežinau, jis nustebęs. Kad jo tie sekėjai yra tiesiog nevykeliai, neįtikėtina. Ir ta prasme, kai tu su tokiais bendrauji, tai aišku, jums visiems gyvenimas bus sunkus. Ir greičiausiai ten ir mokesčiai bus per dideli ir viskas nepatenkti bus, nes jūs tragiški žmonės. Nieko nepasiekia tupi lūzeriai. Nu tai jo, sure. Suprantama, kad tada jums tikrai nepatiks Lietuvoje, tad jums niekur nepatiks, nebent, nežinau, gal yra kažkokia... stebuklingas šalis, nežinau, kuriem patiktų. Jo, žiūriu. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą.